галю летом нулида. Aš manau, kad viskas bus stipriai taip, kaip turi būti ir atsisuks kas nors tikrai. Sunku patikėti, kad toks bosas galėtų būti nugalėtas. Ir aš nemanau. Pelkės vyriomis pavirto, verkė pievos ir šilojai. Saulis vėjo savo rankų, vakarykščių valandų. Rodos nieko nepažįsti. Rūta, tavo? Susijaudino gal mergaitė labai, ką? Ai, jinai akytės. Verkia. Nei tiesiog nemato. Gaila. Jo. Nu ką darysim? Elitas. 10 metų kokybės.